Labas vakaras, sveikinuosi su jumis antradienį rūpjūčio 25 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, kabelinė televizija AVA kviečia pasidomėti naujienomis. Jaunimo garantijų iniciatyvos. Nedaug gaisrų šią vasarą gyvenamajame sektoriuje. Nelakstykite miesto gatvėmis, o dalyvaukite slalomo ir drago varžybose. Bus saugiau. Dėl avarijos pradėtas įvykio aplinkybių tyrimas. Jaunimo reikalų departamentas prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos kartu su Lietuvos darbo birža įgyvendina bendrą projektą, kurio tikslas jauniems bedarbiams ir neaktyviems žmonėms suteikti pirminės intervencijos paslaugas, siekiant juos sugrąžinti į švietimo sistemą arba darbo rinką. Jaunimo garantijų iniciatyva siekiama užtikrinti, kad visiems jaunesniems nei 25 metų amžiaus asmenims per 4 mėnesius nuo formaliojo mokymo užbaigimo ar tapimo bedarbiais būtų pateikiamas kokybiško darbo pasiūlymas. Pasiūlymas tęsti studijas, atlikti stažuotę ar praktiką. Iniciatyva įgyvendinama nuo 2014 metų. Jaunimo garantijų iniciatyvos tikslas – suaktyvinti jaunimą per kaip įmanoma trumpesnį laikotarpį, išlaikant ryšį su darbo rinka arba užtikrinant tolesnio išsilavinimo galimybę. Taip siekiama mažinti jaunimo nedarbą ir pagerinti jaunuolių, kurie nei dirba, nei mokosi padėti, padedant susirasti darbą baigus mokslus. Lietuvoje jaunimo garantijų iniciatyvos galimybėmis gali pasinaudoti jaunimas iki 29 metų. Tokį projektą Jonavoje pristatė socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė. Jaunimo garantijų iniciatyva, jūs turbūt žinote, kad europinė tai yra iniciatyva. Lietuva yra viena tarp nedaugelio valstybių, kuri turi galimybę įgyvendinti jaunimo iniciatyvų garantijas. Ir mes tikrai džiaugiamės, kad Europoje esame pripažinti vieni iš geriausių būtent pasiruošę jaunimo garantijoms. Na ir kadangi atėjo startas, kada jau reikia startuoti, tai mes tiesiog orientuojamės, kadangi ta jaunų žmonių grupė, kurie yra niekur nedirbantys, nesimokantys, nemotyvuoti. Tai ieškojame visokiausių patrauklių formų, kaip jiems pristatyti, kad būtų labai patrauklu, kas tai yra tos jaunimo garantijos. O jaunimo garantijos tai yra tam tikra sistema įvairiausių veiklų. Na, pavyzdžiui, jaunas žmogus, pirmiausia, tas, kuris neturi darbinių įgūdžių, kartais nebaigęs dar ir vidurinės mokyklos yra, jis tiesiog turi galimybę registruotis darbo biržoje. Iki tos registracijos be bejonės, galbūt jeigu jisai pats nesuvo kad reikėtų ateiti į tą darbo biržą. Tai yra jaunimo reikalų departamento tokie projektai savanorystė ir mobilumas, kurių metu tie jauni žmonės įvairiuose seniūnijose, mažuosiuose teritorijose yra ieškomi. Na ir jie, kada jau užsiregistruoja į tą darbo biržą, tai pirmiausia vyksta susipažinimas su tuo jaunu žmogumi, tiesiog identifikuojami jo poreikiai, jo galimybės, sudaromas individualus tam jaunam žmogui planas ir jisai turi galimybę arba įgyti tam tikrus darbinius įgūdžius, arba grįžti į švietimo sistemą. Tai mūsų ta, kadangi veikla yra tokia, na, plati labai ir galbūt ne visiems yra žinoma ir ypatingai mažosios teritorijos, mažesnės savivaldybės mažiau žino apie tuos visus mūsų veiksmus, visus mūsų tuos planus. Todėl mes nusprendėme, kad ypatingai ten, kur yra didesnė bedarbystė jaunų žmonių ir kur yra daugiau koncentracija tų niekur nesimokančių, nedirbančių jaunų žmonių, kad tokia patrauklia forma tiesiog galėtume pristatyti jaunimo garantijas. Jeigu kalbėti apie lėšas, tai 14-20 metam yra iš jaunimo iniciatyvų garantijų skirta apie 90 milijonų eurų. Pirmasis etapas sudaro maždaug apie 33 ir taip jie yra sudėlioti. Tačiau dar vieną dalyką, ką noriu pasakyti, ką mūsų valstybė daro kitaip negu kitos valstybės, tai jaunimo garantijos šiaip jau yra nuo 16-25 metų skirtos jauniems žmonėms. O mūsų, kadangi įstatyminiai bazėje yra apibrėžta, kad jauni žmonės yra iki 29 metų, tai mes pasirinkom būtent tą tikslinę grupę ir dalis investicijų eina iš valstybės biudžeto per darbo biržą, per įvairiausius mokymus, perkvalifikavimus, motyvacinius renginius ir visus kitus dalykus, kurie yra labai reikalingi jauniems žmonėms būtent integruojantis tiek į darbinę tą veiklą, bet dar kitą aspektą, kurį norėčiau paminėti, labai svarbu, tai yra į tą visuomeninį pilietinį gyvenimą. Savo ruoštų viešojoje erdvėje jaunimas smerkia tuos žmonės, kurie įmonėje dirba 30 metų ir daugiau, teikdami, kad jie daugiau niekam nereikalingi. Jaunimo požiūriu lojalumas įmonėje niekinis,
Pasak ministrės, nereikėtų nuvertinti senbuvių, mat jie gali perduoti jaunimui sukauptas žinias. Žinot, kiekvienas mes turime ko gero savo nuomonę ir aš manau, jeigu mes paimsim kitas valstybės, tai turbūt yra labai vertinama, kad žmogus išdirba ilgai toje įmonėje, bet aišku, reikia įvertinti, kiek jisai turi galimybių toje įmonėje daryti karjerą, kiek jisai gali būti atskleisti savo tas kūrybinės galias, kiek jisai yra motivuojamas. Todėl kiekvieno atveju individualių turbūt yra labai labai skirtingai. Tačiau aš manau, kad tie žmonės, kurie yra išdirbę daugelį metų, jie turi galimybę būtent jauniems žmonėms perduoti savo tas žinias. Ir kada mes kalbame apie užimtumo klausimus, kalbame apie tą patį darbo santykių reguliavimą, tai mūsų naujajame projekte yra viena tokia darbo sutarčių rūšis, kuri gali derinti ir to vyresnio amžiaus žmogaus su patirtimi darbą ir to jauno. Tai yra darbo sutartis, taip vadinama dalymosi darbo vieta. Tai manau, kad sprendimų yra labai daug, siūlymų yra labai daug, bet mes turėtume patys būti pakankamai atviri toms naujovėms. Jaunimo garantijų iniciatyvoje dalyvaujantiems jauniems bedarbiams iki 29 metų, atsižvelgiant į jų individualius poreikius, teritorinės darbo biržos siūlo paslaugų ir priemonių paketus, kuriuos sudaro ankstyvosios intervencijos ir aktyvumo skatinimo priemonės bei integravimo į darbo rinką priemonės. Paslaugos ir priemonės teikiamos sistemiškai per 4 mėnesius nuo registracijos teritorinėje darbo biržoje dienos, įgyvendinant 4 jaunimo garantijų iniciatyvos etapus. Galima pasidžiaugti tuo, jog per vasaros laikotarpį nedaug gaisrų kilo gyvenamajame sektoriuje. Per 7 šių metų mėnesius Lietuvoje kilo 7553 gaisrai. Palyginti su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu jų skaičius sumažėjo beveik 20%. O lyginant su 10 metų 7 mėnesių gaisrų skaičiaus vidurkiu jų kilo 27% mažiau. Gaisruose žuvo 77 žmonės, pernai per tą laikotarpį 78. O 133 gyventojai buvo traumuoti. Deja, šiais metais gaisrai nusinešė 6 vaikų gyvybės. Pernai juose nežuvo nei vienas vaikas. Kaip sako Kauno apskrities Jonavos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos, valstybinės priešgaisrinės priežiūros poskirio viršininkas Audrius Balabonas, per patį karščiausią šių metų mėnesį jonaviečiams darbo taipogi netrūko. Nu, Jonavos rajonas labai jau neišsiskyrė iš apskrities, kad ženkliai būtų daugiau. Tiesiog kaip ir visur, šiek tiek padidėjęs gaisringumas vien dėl tos sausros. Būtent tas rugpjūtis dabar šiek tiek yra kitoks, nei buvo pavasariniai tie gaisrai. Pavasarį daugiau degė, būtent tos žolės atvirose teritorijose dabar kažkaip tai jau pradėjo ir miškai degti. Tai jeigu taip lyginant praėjusius metus, tai pernai mes tuo pačiu metu turėjom 2 gaisrus miškuose, tai jau šiais metais 9 gaisrai buvo. Ar dideli plotai išdegė hektarais? Keli kartai buvo, kai buvo ir virš 3 hektarų išdegė, kitu atveju hektaras, tai šiaip šiuo metu dabar gan didesni plotai. Vėlgi tas didesnis plotas dega tuo metu, jeigu tą dieną būtent yra didesnis vėjas. Tai jau kai didelis vėjas, tai automatiškai ir plotai ženkliai didesnį išdega. Pagrindinė šių gaisrų priežastis – neatsargus žmonių elgesys su ugnimi, pašalinis ugnies šaltinis. Ypatingai šiuo metu, kai poilsiautojai elgesi neatsakingai, numeta nuorūką ar palieka neužgesintą smilkstantį laužą. Konkrečiai apie kiekvieną ar išskirtinai ten įvykį nepasakysiu, bet tie dažniausiai lankytojai miškuose ir padaro, gal vienu atveju ir neužgesintas laužas, kitu atveju tiesiog vaikštant ir numetant nuorūką. O tas neatsakingumas dabar žmonės, manau, turėtų būti itin budrus ir kažkaip tai pagalvoti apie pasekmes. Galima pasidžiaugti tuo, kad per šį laikotarpį nedaug gaisrų kilo gyvenamajame sektoriuje. Gyvenamasis sektorius nebuvo itin gaisringas ir manau, kad neturėtų būti, bent jau kaip statistika rodo, nėra kažkokių išskirtinių. Vėlgi, ateis momentas, kai prasidės šildymas, tai turbūt jau gaisrai nueis į tą sektorių gyvenamai. Tai bet kol kas mes džiaugiamės, kad bent jau nėra rimtesnių nuostolių, nėra aukų ir žmonėms mažesni nuostoliai. O atviros teritorijos, aišku, čia žala gamtai ir be abejo
Bet nuo jų, nuo šitų gaisrų ir kartais nukenčia ir gyvenamasis sektorius. Šalia gaisrų gesinimo prieš gaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnams tenka vaduoti automobiliuose ar namuose užsitrenkusius asmenius. To neišvengta ir šią vasarą. Be abejo, šitų neišvengsim kaip ir kiekvienais metais. Gal tos statistikos tokios nepasakysiu konkrečiai, kiek mes turėjom jų, bet visada. Tai arba vaikas, koks paliko mažametį, užsitrenkė duris, arba puodas pamiršo, kažkur tai svyla, pas kaimynę nuėjo pasišnekėti, užsitrenkė duris ir prisiminė. Be abejo, tokių mes atvejų nemažai turime, o turbūt nemažai atvejų dažniausiai būna ir pagalba medicinos darbuotojams, kai reikia ligonius, o dabar šiuo metu, kai buvo dideli karščiai, žmonės labai, matyt, turėdavo problemų su sveikata, tekdavo kažkaip tai sunkesnius ligonius ar padėti medikams išnešti. O durų, tarkim, laužti neprireikia, jeigu ligonis? Dažniau kažkaip tai mes naudojamės kopečių pagalba, balkonai, ypatingai vasaros metu tie balkonai būna praveri, neuždaryti, tai pravertas langas pro balkoną, tai tokiu būdu patenkam. Liepos mėnesį Šiaulių rajone iš namų pasprūkusią ir į aukštą pušį įsiropštusią, tačiau iš medžio 3 dienas išlipti nebesugebėjusią katę, teko gelbėti ugniagesiams. Jonavos rajone tokių kuriozų nepasitaikė. Na, ne, katinų neteko, bet kol kas tik tai žmonės gelbstim. Skaudu pripažinti, tačiau pastaruoju metu didėja ir skęstančių bei nuskendusių žmonių skaičius. Buvo skendusių, bet jų paieška mes jonaviečiai, Jonavos priešgaisrinė neužsijima, tiesiog atvažiuoja iš Kauno narai ir dėja kaip tendencija, jeigu jau kviečiami narai, tai jau tikimybė, kad žmogus bus išgelbėtas, jau ir tikrai maža. Norint išvengti gaisrų namuose ar atvirose teritorijose, verta atkreipti dėmesį į valstybinės priešgaisrinės priežiūros poskyrio viršininko patarimus. Namuose be abejo. Mūsų tas patarimas, tai išeinant iš namų stengtis jau tuos elektros prietaisus jau išsijungti. Aišku, šaldytuvo neišjungsim, ar ne, bet bent jau mobilus pakrovėjai ar šiaip kažkokie elektros įrenginiai, virduliai, įprastai būna paliekami, tai stengtis tokius jau išjungti išeinant. Aišku, pats geriausias dalykas, jeigu jau išvažiuojama ilgesniam laikotarpiui, tai netgi kitie žmonės būtent tiesiog atjungia įtampą elektrą, automatuką išjungdami, išvažiuodami. O be abejo, šiuo metu, kai toks pavojingas laikmetis, gaisringumas, tai patarimas tiesiog būti atsakingesniems gamtoj ir bet kur nemėtyt nuorūkų, degtukų, stengtis jau taip atsakingai. Mėgstantiems miesto gatvėse automobiliais lakstyti dideliu greičiu, šis reportažas bus skirtas būtent jums. Dalyvaukite slalomo ir drago varžybose. Bus saugiau. Sekmadienį Jonavos aerodrome surengtas Vimota greituminis slalomas ir dragas. Dalyvių klasės suskirstytos į FVD, automobiliai varomi priekiniais ratais, RVD, automobiliai varomi galiniais ratais, AVD, automobiliai varomi visais ratais, merginos ir open klasė, papildomas važiavimas dalyviams. Į trasą buvo leidžiami po 2 automobilius, 35 sekundžių intervalu. Iš viso 3 važiavimai po 2 ratus. 2 geriausi važiavimai sumuojami. Rūklos gaižinių poligone vyko greituminio slalomo varžybos. Ten vyksta lenktynės figūrinio važiavimo. Susirenka iš visos Lietuvos lenktynininkai varžytis ir lenktyniauti tarpusiai, žiūrėti, kas yra greitesnis. Trasa ta pati, jie važiuoja eilės numerių tvarka ir po to kompiuteriu, kaip sakant, iš formuojam, kas yra greitesnis, kurio laikas yra trumpesnis įveikimo trasos. Na ir kas nugalėtojas, kas greičiausias? Yra 15, kaip sakant, tų nugalėtojų. Tai yra 5 klasės surišiuotos, merginos, priekių varomų ratų klasė, galų varomų ratų klasė, AVD. Tad kuris pats greičiausias absoliučiai, dabar negaliu įvardinti, bet visada būna greičiausias priekių varomų klasės automobilis kažkodėl, ne 4. Ir tai lemia daug kas į padangas geras, į vairavimo sugebėjimus, į automobilį investuotą.
Tai greičiausiai dabar vardo pavardės gal ir neminėsiu, bet va šitie automobiliai yra greičiausiai. Tai toj klasėje pasižymi pas mus panelės labai smagu, kad atvažiuoja nepabūksta su vyriškiais palenktyniauti. Kai kurios yra ant tiek greitos ir turi daug patirties, kad netgi ir vaikinam duoda į kailį, neblogus laikus rodo. Tad dalyvavo 5 merginos, turėjome jauniausią dalyvį. 14-metį, kaip žinia? 14-metį taip pat. Slalome sutikome jauniausią dalyvį Domą, kuriam vos 14 metų. Pasak jo, vairuoti mokėsi jau nuo 11. Sipažink, kiek tau metų? Ir tėvai neprieštarauja, kad vairuotum? Kiek laiko jau vairuoji? 3 metus. Tai nuo 11 taip išeina, ne? Mašina tėvo. Sėkmės. Kaip sakė autoklubo Extreme Drivers prezidentas Valdemaras Krajauskas, važiavimuose dalyvavo ir merginos. Vairuotoja Eglė lenktynėse dalyvavo su Mini Cooperiu. Ką tik stebėjom jūsų važiavimą, kaip vertinote pati? Manyčiau, galėčiau ir geriau, bet na, yra kaip yra kito važiavimo, pasistengsiu dar labiau. Ar tokia mažytė mašinytė gerai veža tokiose lenktynėse? Na, jinai atrodo labai mažytė, šiaip yra tikrai kompaktiška ir manau, kad savo galimybėm puikiai galiu ją išnaudoti ir manau, kad man geriau ir negali būti. A čia jūsų yra toksai laisvalaikio pomėgis ar jau gyvenimo būdas lenktyniauti? Tai yra tiek gyvenimo būdas, tiek laisvalaikis ir hobis, užsiėmimas, tai darau tai, ką tikrai mėgstu. Kiek laiko jau tai darot? Iš tikrųjų pradėjau vairuoti būdama labai jauna, gal kokių 12 metų. Ir jau nuo tada man tai pradėjo patikti ir vairavau, tobulėjau, ėjau į sportinio vairavimo centrą ir dabar tiesiog jau pati mokausi iš savo klaidų. Greituminėme slalome ir drage dalyvavo 63 dalyviai. Į Jonavos rajone Gaižiūnuose esantį aerodromą renkasi ne tik jonaviečiai. Būtent šitas varžybas, man atrodo, gal atvažiavo iš Vilniaus, bet kiek žinau, tai atvažiuodavo netgi iš Klaipėdos entuziastai. Pasirodo, sportininkų, mėgėjų, lenktynininkų turim pilną. Ir kas keišiausia, kad jie tie iš Klaipėdos, iš Vilniaus, nebūtinai prizinį vietą atvažiuoja. Jiems tiesiog patinka pats renginys, greičio, kaip sakant, azartas, pats dalyvavimas patinka. Na, iš tikrųjų, užverda kraujas, kai jau išgirsti lenktyniaujančius automobilius. Nu, žiūrovams iš tiesų slalomas gal nėra taip aktualus kaip drago lenktynės. Pastebėjau, kad daugiau į dragą atvažiuoja žiūrovų, bet, pavyzdžiui, pats lenktyninkai labiau vertina slalomą. Nes jie tenais gali išslakstyti, išslieti, adrenalinas įveikti, kliūtis, kaip sakant, juk tenais reikia jiems figūrinti tą važiavimą važiuoti, o ne tiesiai. Tai ten jau sprendžiasi ne automobilio daugiau gale, o jo vairavimo sugebėjimai. Pačiose varžybose nelaimingų atsitikimų išvengta, tačiau dieną prieš tai, treniruotės metu, automobilis apsivertė. Visa laimė vairuotojas liko sveikas. Visa, kaip sakant, mano varžybų organizavimo istorija buvo treniruotė vieną dieną prieš varžybas ir buvo va, toks savo įvykis. Vienas žmogus pagavo stogą. Tai stogas vadinasi, kai mašina išėžė iš trasos ir jinai tenais pagavo tokių plytgalių truputėlį žaliai ir apsivertė netikėtai. Bet lenktynikui pačiam nieko nesitiko, buvo su šalmu, kaip sakant, saugiai, tenais toj mašinai buvo, pats išlipo ir tiesiog patyrė nuostolių mašiną. Bet nebaisu, nebaisu. Ten stiklas, tenais vidurdėlis nulūžo, mašiną atvertėm ir po to nukeliavo jinai į Vilnių, nu jau ne pati, bet nutempė. O šiaip pats dalyvis, tas, kuris važiavo, treniravosi, mane nuramino, kad grįžo jau laimingai namo ir laukė sekančių treniruočių, nes jam labai patiko. Na, o dabar truputį apie patį autoklubą Extreme Drivers. Šis autoklubas vienia vairuotojus, kurie domėsi ekstremaliu automobilio vairavimu ir autosportu. Įkurtas jis 2009 metais kovo 18 dieną. Klubo veikla paprasta – populiarinti Lietuvoje drago ir slalomo varžybas, jas organizuoti ir žinoma dalyvauti. Mūsų asociacija Extreme Drivers, autoklubas Extreme Drivers, įsteigta 2009 metais. Mūsų, kaip sakant, paskatino tos, va, kaip jau pasakyti, mėgėjus greičio įsteigti šitą klubą, tam, kad oficialiai, legaliai gautume mūsų poligono trasą. Nes mes iš pradžių bandėme taip va, neformaliai lenktyniauti, visą kitą ir sako, turi būti kažkas tai tokio juridiško. Įsteikite klubą, gausite leidimus ir tada galėsite ramiai savo važinėti. Nereikės tenais trukdyti nei kariškių, nei ten mūsų išvaikyti. Tad va, tai va ir įsteigėm šitą klubą
Ir dabar yra mūsų 22 klubo nariai. Organizuojam varžybas kažkur, tai stengiamės į mėnesį kartą. Susiderinam leidimus su kariškiais, su pareigūnais, su dabar kadangi vasara su gaisrine, kad viskas vyktų saugiai, sklandžiai. Ir ką, pagrindinis mūsų tikslas yra populiarinti drago ir slalomo varžybas Lietuvoje. O šiaip mes neburėm jokių konkrečiai mašinų tenais, kaip būna BMW ar Audi. Mūsų klubo siekiai suburti visus besidominčius netradicinių ekstremalių automobilių sportų. Va būtent greituminio slalomo ir drago varžybomis. Pabaigai Valdemaras Krajauskas sako, visiems dar nėra gavusiems autosporto ir ypač tiems, kurie gatvėse mėgsta palakstyti. Atvažiuokit pas mus į poligoną ir parodykit, ką mokat. Bus saugiau. Mes jūs už tai ir pagirsim ir įvertinsim. Geriau išsilakstykite trasoje, nes gatvėje pralėkus dideliu greičiu, jūsų neįvertins niekas, nebent policija. Eismo įvykio metu Basanavičiaus gatvėje susidūrė 3 automobiliai. Pradėtas įvykio aplinkybių tyrimas. Šeštadienį apie 14:30 Jonavoje Basanavičiaus ir Prezidento gatvių sankryžoje ties SEB banku automobilis Toyota Corolla vairuojamas 1980 metais gimusios moters susidūrė su automobiliu BMW vairuojamu 1994 metais gimusio vyro. Po smūgio Toyota Corolla atsitrenkė į automobilį Toyota Yaris, vairuojama 1973 metais gimusios moters. Įvykio metu apgadinti visi 3 automobiliai. Dėl galimų sužalojimų į medikus kreipėsi vyras, gimęs 94 metais. Į įvykio vietą atvykę Jonavos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesiai nuvalė kelio dangą. Įvykio vietoje dirbo policijos pareigūnai. Šiuo metu vyksta įvykio aplinkybių tyrimas. Na, dabar pasiklausykime sinoptikai, kokius orus prognozuoja rytdienai. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 000 eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos – Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybės. Trečiadienį naktį atmosferos frontas keliaus per visą šalį. Trumpas lietus, lydimas per kūnijos, numatomas daugelio rajonų. Dieną didžiausia lietaus tikimybė sulaukti bus rytinėje šalies pusėje. Pūs vidutinio stiprumo pietvakarių pietų vėjas. Naktis bus šilta 12-17 laipsnių šilumos. Tuo tarpu diena jau bus vėsesnė. Termometrai rodys 19-24 laipsnių šilumą. Šiandien tariu jums viso geriausio ir iki pasimatymo rytoj įprastu laiku.